Tai ačiū, aš irgi taip pat noriu padėkoti už pakvietimą ir kažkokį tokį paakinimą susikaupti ir apgalvoti temą, kuri man sukosi galvoje, tiesą sakant, jau daugybę metų, kai tyrinėjant XIX amžiaus Lietuvos dailę, tyrinėjant Bernardinus, vis kažkaip užkliūdavau už tos minties, kad XIX amžiui ypatingai atgyjo Lietuvos ir Ukrainos ryšiai, nors mes esam lyg ir įpratę manyti, kad tas aukso amžius, sakykime, mūsų kultūro bendravimo buvo tie viduramžiai. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikai, o po to tarsi viskas nutrūko su Liublino unija, kai Ukraina labiau pateko į tą Lenkijos kultūros zoną. Bet XIX amžius yra labai keistas ir paradoksalus reiškinys. Iš vienos pusės dabar šiandieninių įvykių irgi fone galvoju, kad tas XIX amžius iš esmės buvo šimtametis karas. Karas, kuris vyko tarp Rusijos, carinės Rusijos ir Lietuvos, Ukrainos, Lenkijos žemių su pertraukomis, bet nuolat, nuslopinant vieną pasipriešinimą, iš kurio išaugo iš karto kitas pasipriešinimas. Mes paprastai minim 31 metų sukilimą, 63 metų sukilimą, bet tarp šitų sukilimo buvo daugybė kitų pasipriešinimo judėjimų, formų, iš jų žymiausių, sakykime, 33 metų sukilimo bandymas Ukrainoje, Ukrainos nuo žemės, aš taip Ukrainą kalbu, tokio termino tuo metu galbūt nedera sakyti, bet Podolės, Volinės, Galicijos teritorijose. 48 metų tautų pavasaris. Ir visuose šituose judėjimuose dalyvavo žmonės iš Lietuvos ir iš Ukrainos, vėlgi kalbu apie, čia turiu omeny teritorinius darinius, kuriuos dabar mes vadinam Lietuvą ir Ukrainą. Bet pereisiu prie savo pagaliau pranešimo, kuris ir remiasi vata XIX amžiaus paradoksų, kai padalinus abiejų tautų respubliką, didelė dalis dabartinės Ukrainos pateko į Rusijos imperijos sudėtį ir tarsi mechaniškai atsiskyrė nuo Lenkijos, bet priartėjo prie Lietuvos tą prasme, kad vėl su Lietuva tapo bendroje valstybėje. Kadangi esame šventoje vietoje, tai pradėsiu nuo tokio aspekto, kuris man pačiai labai buvo įdomus, tai yra nuo religinių organizacijų ir institucijų XIX amžiui. Ir paimsiu kaip pavyzdį, nes apie viską čia neįmanoma išpasakoti, bet man artima pavyzdį, tai Bernardinų provincija. Egzistavo iki XIX amžiaus Lietuvos atskira Bernardinų provincija ir Rusios, va čia ačiū prieš tai kalbėjusiam, kad paaiškino, kad Rusija tai ne Rusija. Rusija tai apėmė daugiausia Ukrainos teritorijoje esančius Bernardinų vienuolijos konventus. Ir štai carinės Rusijos iniciatyva, šios dvi provincijos 1819 metais yra sujungiamos į vieną provinciją, kurios centras yra Vilnius ir didelė dalis Ukrainos Bernardinų vienuolynų tampa tiesiogiai pavaldus nuo ordino valdžios rezituojančios Vilniuje. Ir tai yra pavadinime išliko ta du dėmenys Lietuvos ir Rusijos Bernardinų provincija, bet iš principo tai buvo Lietuvos Bernardinų provincija, kuri siekė iki Ukrainos pačių pietinių pakraščių, išskyrus Lvovą ir Galicijos žemės nepateko. Ką tai reiškia? Vienuoliai Bernardinai turi tą reikalavimą regulos kas 3 metai keisti savo gyvenamą vietą, tai yra keliauja iš konvento į konventą. Tai pilna Ukraina liko apgyvendinta vienuolių iš Žemaitijos, kurie atvykdavo tenai 3 metų laikotarpį, keliavo iš vieno vienuolino į kito ir atsinešė ir savo kultūrą, savo kalbą netgi kai kuriais atvejais. Ir tas toks maišymasis davė labai įdomių rezultatų. Bet irgi apie viską neįmanoma papasakoti, tai atrinkau vieną man įdomiausią, vieną faktą, kuris gali iliustruoti šito provincijų susijungimo tarsi tokį
netikėtą rezultatą. Ir čia reikia paminėti, kad į tą bendrą Lietuvos ir Rusijos provinciją pateko Luckas, labai svarbi vieta, kur veikia Švento Kryžiaus išaukštinimo bažnyčia prie Bernardinų vienuolyno. Beje, Rusijos vienuolynai istoriškai buvo susiję su Lietuva ir anksčiau, ta prasme, kad fundacijos dažnai rėmė bendri didikai, Lietuvos didikai. Šiuo atveju Lucko statybą 18 amžiaus vidury rėmė Vilniaus vaivada Karolis Radvila. Bet istorija, kurią noriu papasakoti, yra ne apie jį, o apie vieną vienuolį, Vladislavą Drukteinį. Čia nežinau, jums matosi gal jo gyvenimo metai, nenoriu visko skaityti. Tai ta pati Lucko bažnyčia tik perstatyta. Ir Vladislovo Drukteinio gyvenimo epizodai išrašyti. Jo gyvenimo datos yra tokios simbolinės. Jis gimė Kostiuško sukilimo metais. Mirė greitai po 63 metų sukilimo, bet jau toli emigracijai. Gimė jisai Žemaitijoje, netoli Švėkšnos, vardas jo tas krikšto buvo Andrius Mikalojus. Ir 817 metais įstojo į Bernardinų ordiną, priėmė Vladislovo vardą. Ir jo vienuolystės studijos vyko Lucko būtent Bernardinų konvente, kur jisai baigė teologijos studijas, buvo išventintas į kunigus ir būtent tenai tą pradėjo savo vienuolinės tarnystės brandą. Iš Lucko konvento Vladislovas Drukteinis vėl buvo pasiūstas į Lietuvą, dirbo keletą metų Turgelių bažnyčioje, o po 831 metų labai intensyviai dirbo tarp unitų, bandė pasipriešinti, aišku, ten nelygios jėgos buvo, bet unitų naikinimui Vilniaus krašte ir buvo caro policijos už tai labai persekiojamas ir priverstas emigruoti. Jo gyvenimo istorija verta iš tikrųjų filmo, bet čia daug ką tenka praleisti ir peršūkus jo daug nuotykių. Galima paminėti, kad nuo 845 metų jis gyveno Italijoje, iš pradžių Porciunkulės vienuolyne prie Asyžiaus, vėliau kitose įvairiuose Italijos vienuolynuose dirbo ir buvo žmonių labai gerbiamas dėl savo ypatingo uolumo, pamokslavimo, aistros ir šventumo gyvenimo. Ir mirė jisai 866 per kalėdas būtent Romoje pagrindinėme Bernardinų vienuolyne Aracelį ant Kapitolijaus kalvos, kuris yra ir palaidotas kriptoje prie didžiojo altoriaus, vat kas būsit Romoje, galit aplankyti jo palaidojimo vietą. Ir nuo pat pradžių buvo laikomas vertu šventojo vardo, jo pradėtas buvo beatifikacijos procesas, bet kiek žinau, taip jisai ir nesibaigė dėl visokių istorinių peripetijų. Tai štai toks asmuo gimęs tarp Ukrainos ir Lietuvos būtent 19 amžiaus tų priverstinio provincijų sujungimo iš esmės išdavoje. Be tų asmeninių ryšių dar galima būtų pakalbėti ir tuos meninius ryšius, iš kurių atrinkau tik tai vieną pavyzdį, Sokalio Dievo Motinos paveikslą. Tai yra vienas iš garsiausių Ukrainos Bernardinų Dievo Motinos paveikslų. Dabar dėja nebeegzistuojantis, jisai žuvo gaisre, yra tik tai išlikusi kopija, bet Vilniaus Bernardinų bažnyčioje buvo, čia atsiprašau, nelabai kokybiška nuotrauka, geresnės neišliko. Šoninio altoriaus viršutinėme tarpsnyje 19 amžiui buvo šito garsaus labai atvaizdo kopija. Viena iš seniausių, turbūt išlikusių. Ir šiuo metu jinai yra išlikusi, bet restauruojama. Galbūt visgi kažkaip tai pavyks ją gražinti į tą autentišką vietą. Tai turėsime dar vieną tą tokį ryšį, priminimą, sąsają sakralinę tarp Ukrainos ir Lietuvos Bernardinų. Ir tokia įdomi irgi istorinė detalė iš senesnių laikų, kad tos jau tikrojo Sokalio Dievo Motinos stebuklingumo kelias prasidėjo nuo stebuklo patirto Stanislovo Radvilos dukters, kuris sirgusi džiova buvo nuvežta prie to pat paveikslo, tėvas ją ten nugabeno ir jinai stebuklingai pasveiko. O Stanislovas Radvila pats palaidotas Vilniaus Bernardinų bažnyčioje. Vėl tos dvasinės gijos nuo 16 amžiaus iki 19 atrodo taip ir driekiasi.
Bet peršokam į kitą sferą, nes iš tikrųjų reikia aptarti ir kai kuriuos kitus dalykus. Kalbant apie XIX amžių, didelė reikšmė kultūriniam bendradarbiavimui teko teatrui ir muzikai. Tai yra teatrų gastrolėms. Ir kartais, ne kartais, o netgi yra tie atvejai, kai, kaip Vaitiekaus Boguslavskio, kai dirbęs Lvove, antrepreneris ir aktorius persikėlė į Vilnių su visa savo trupe ir įkūrė čia pirmąjį viešąjį teatrą. Taip kad tiesiai iš Lvovo gavome teatro meno korifėją. Marijona Moravska, taip pat garsi aktorė, Vilniaus teatro direktorė, iš pradžių gyvenusi ir dirbusi Lvove, nuo 18 amžiaus dar pabaigoje atsikėlė į Vilnių ir čia gyveno iki mirties, čia palaidota. Taip pat su teatru, ne tik su teatru, aišku, su kitom dailės rytimis susijęs tapytojo Pranciškaus Smuglevičiaus brolis Antanas, kuris daugiausia turbūt savo gyvenamojų laikotarpių garsėjo dėl teatro dekoracijų ir sienų tapybos kompozicijų. Beje, yra šiokia tokia abejonė man dar, bet yra tikimybė, kad ir šitos bažnyčios ta tokia dabar visiškai apnykusi 18 amžiaus pabaigos sienų tapyba yra gali būti Antano Smuglevičiaus arba jo komandos, jo bendradarbių, nes tikrai ne vieno dailininko čia rankoms tokia apimtis, bet čia jie galėjo būti prisidėję. Antanas Smuglevičius irgi iš pradžių su Čechavičium ir su savo tėvu Luku dirbo Podgorcų rūmuose, vėliau kūrė dekoracijas Lvovo teatre. Ir su ta tradicija atsikėlė ir į Vilnių ir irgi iki mirties gyveno čia. Konstantinas Otosielskis labai įdomus asmuo, apie kurį šiuo metu bandau surinkti medžiagos. Buvo vienas iš garsiausių teatro dailininkų, Lvove gimęs dailininko šeimoje, Stanislovo Otosielskio. Ir Vilniuje kol kas neradau nei vieno eskizo netgi Konstantino Otosielskio kūrinio, nors dar nepraradau vilties, gal tikiuosi rasti, bet radau jo namą, tai yra ne aš radau, tas namas žinomas. Totorių gatvė 21 yra išlikęs namas, kuriame gyveno iš Lvovo atsikraustęs dailininkas su visa šeima. Ir Lvove taip pat išlikęs yra jo namas. Labai tikiuosi, kad jis ir išliks visam šitam košmare. Tai būtų įdomu kartais juos. Nepavyko šį kartą rasti jo nuotraukos, tik žinau, kad yra išlikęs ir adresas yra, ir palyginti jų nuotraukas. Aišku, tas namas Vilniuje, Totorių gatvėje, kurį dabar čia matom nuotraukais, yra jau pakeistas ir perstatytas ir ne toks jo pavidalas, kaip 19 amžiaus buvo pradžioje, bet vis dėlto. Ir Konstantinas Otosielskis daugiausia dirbo teatre, kuris dabar yra tie vadinamieji mažieji Radvilų rūmai, tai yra teatro muzikos muziejus. Jo beje sūnus buvo Pranciškaus Smuglevičiaus mokinys Vilniaus universitete ir taip pat dailininkas. Vilniuje koncertavo labai sėkmingai ir sulaukė didelio pasisekimo Lvovo teatro orkestro dirigentas, garsus kompozitorius ir muzikantas Karolis Lipinskis. Čia buvo sukurti net keli jo portretai, čia, jeigu matosi, tai iliustracijoje yra Valentino Vankavičiaus tapyto portreto kopija atlikta Slivickio litografijos būdu. Dar vienas reiškinys, kuris įtakojo daugybę kultūrinių ir meninių ryšių tarp Lietuvos ir Ukrainos teritorijų, tai yra Vilniaus švietimo apygarda, kuri savo klestėjimo laikotarpiu tai veikė nuo 1803 iki 1832 metų, nors ir vėliau Vilnius išliko svarbus centras ir daugeliu Ukrainos gubernijų tų mokyklų, bet vis dėlto patys svarbiausi ryšiai mezgėsi būtent to Vilniaus universiteto gyvavimo laikotarpiu iki 31 metų, kai Vilniaus švietimo apygardai priklausė visa Kijevo gubernija, Voluinės gubernija, Podolės gubernijos mokyklos. Tai yra visos mokyklos nuo vienuolynuose veikusių mokyklų, pradžios mokyklų, gimnazijų ir aukštesniųjų mokyklų buvo pavaldžios Vilniaus universitetui, tiesiogiai jo ne tai, kad kontroliuojamos, bet globojamos ir turėjo atsiskaityti Vilniaus universitetui ir per tai mezgėsi daugybė įvairiausių
asmeninių ir tarnybinių ryšių. Ko gero garsiausia. Mokykla, licėjus, pretendavusi tapti aukštąją mokyklą, tai buvo Kremenice, su kuriuo Vilniaus universitetas siejo ypatingi ryšiai. Čia labai graži Zemblovskio litografija, vaizduojanti Kremeneco miestą su licėjumi, žvelgiant nuo kalvų, su tokiam karvėm ir užkom pirmam plane, man nepaprastai gražus retas šitas kūrinys. Bet iš tikrųjų Kremeneco ir kitų Ukrainos vaizdų labai pagausėjo dėl to, kad piešimo mokytojais į visas tas mokyklas siūsdavo dailininkus, kurie baigė buvo Vilniaus meno mokyklą. Tai jie keliaudavo iki 19 amžiaus vidurio, praktiškai dirbo visoje šitoje didžiulėje teritorijoje. Vėliau caro valdžios įsakymu buvo uždrausta katalikams dirbti mokytojais mokyklose ir juos pradėjo keisti rusų kilmės stačiatikiais mokytojais. Čia jau šiandien buvo paminėtas Tarasas Ševčenka ir Julius Slovackis, reikia pripažinti taip pat būtent dėl Vilniaus švietimo apygardos egzistavimo atkeliavo į Vilnių, vienas vienu keliu, kitas kitu keliu, bet abu jie mokėsi ir savo kūrybinį kelią. Tarasas Ševčenka garsus, žinoma, pirmiausia kaip poetas, bet taip pat buvo ir dailininkas, mokėsi šiek tiek pas Joną Rustemą. Trumpai, bet vis tiek pradėjo čia savo kelią ir turime jiems paminklus Vilniuje išlikusius iki dabar. Primenu, kad Vilniaus meno mokykla veikusi iki 32 metų centriniuose universiteto rūmuose ir būtent tam korpuse, kuris šalia observatorijos. Svarbus pats Pranciškus Smuglevičius, kaip Vilniaus meno mokyklos pradininkas, įkūrėjas ir pirmasis profesorius, jisai buvo ant tiek garsus dailininkas, jo brolis Antanas, apie kurį jau minėjau taip pat, bet Pranciškus Smuglevičius ta tarptautinė šlovė, pasivijusi jį iš Italijos, dar garsas apie jo darbus, taip iš tikrųjų traukė dailininkus, kad iš Ukrainos tų tolimų gan teritorijų iš tikrųjų atvykdavo studijuoti tapybos nemažai žmonių, o kita vertus Smuglevičiui užsakydavo paveikslus įvairias bažnyčias ir dvarų kolekcijas, labai irgi toli nuo Lietuvos esančias. Čia bandydama atrinkti tai, kuo noriu iliustruoti savo teiginius, atrinkau vieną iš garsiausių turbūt Pranciškaus Smuglevičiaus paveikslų esančių Ukrainos teritorijoje, tai yra Lvovo Švento Jūro katedros didžiajame altoriuje, kuriame yra jo nutapytas didelis paveikslas Kalno pamokslas. Niekaip neradau geresnės iliustracijos ir dėja, pati būdama Lvove kažkada anksčiau gerokai nesugebėjau nufotografuoti, ten labai sunku nufotografuoti toje erdvėje tą altorių. O čia šiek tiek išdidinta ta šalia nuotrauka yra mano kolegos iš Ukrainos, man atsiųsta šiek tiek su šypsena padaryta nuotrauka, ukrainiečio dailininko kopija nuo Pranciškaus Smuglevičiaus paveikslo. Sako, jeigu neturi geros Pranciškaus Smuglevičiaus iliustracijos, tai parodyk šitą. Čia yra tokia šiek tiek mažai pasimokiusio ir vargu ar pas Smuglevičių mokėsi šitas dailininkas, bet pats faktas, pats reiškinys, kad Smuglevičiaus kūrinys ten funkcionavo ir buvo kopijuojamas, tai man yra labai svarbus atrodo ir manau, kad Lietuvoje šitą Pranciškaus Smuglevičiaus paveikslą tikrai labai nedaug kas žino. Jeigu pasisektų nuvažiuoti kam nors į Lvovą ir jeigu duok Dieve, ten viskas būtų išlikę taip, kaip yra, tai būtinai aplankykite. Nes tai tikrai pati svarbiausia Lvovo šventovė. Smuglevičius, beje, kad jau taip kalbame, buvo nutapęs altorinius paveikslus ir čia, šitoje šventovėje. Bazilijonai buvo užsakę jam, jeigu dabar neklystų, bent 7 altorinius paveikslus. Ir dėja, nei vienas iš jų neišliko. Arba gal išliko tik tai nežinia kur. Kai buvo panaikinta bazilijonų vienuolyje ir čia vėl įsikūrė stačiatikiai, tie paveikslai dar kurį laiką buvo, jie minimi inventoriuose, buvo įjungti į ikonostasą, vėliau greičiausiai buvo išvežti į Rusiją. Bet nesu tikra,
nežinau, jų pėdsakai tiesiog dingsta. Tai kaip tokį tolimą, gal ne labai tolimą, bet analogą galiu parodyti Pranciškaus Smuglevičiaus paveikslus nutapytus Varšuvos bazilijonų bažnyčioje. Jis nutapė juos šiek tiek anksčiau negu Vilniuje, dar gyvendamas Varšuvoje, ir tie paveikslai labai irgi išgarsino. Buvo komentuojami ir visai jais žavimasi, ir iš dalies tai prisidėjo prie to, kad Vilniaus bazilijonai taip pat užsinorėjo ir vietoj ten Varšuvoje yra trys paveikslai, o jie užsakė gerokai daugiau. Na, aš vis tiek dar turiu vilties, kad kada nors, kur nors tie Pranciškaus Smuglevičiaus paveikslai iš čia, iš šitos bažnyčios, jie dar gal atsiras. Viskas atsiranda iš esmės. Kadangi minėjau apie dailininkus iš Ukrainos žemių, kurie atvykdavo į Vilnių mokytis, tai visų neišminėsiu, bet keletą norisi, kad jų vardai visgi nuskambėtų vėl čia Vilniuje. Vienas iš tokių garsesnių Smuglevičiaus mokinių buvo Ignacas Bžuškevičius, kilęs iš Voluinės. Kartu su Smuglevičiumi atvyko į Vilnių iš Varšuvos, nes buvo pradėjęs mokytis pas jį toje jo privačioje mokykloje Varšuvoje. Čia dar pasimokęs, grįžo į Ukrainos žemės, gyveno Podolės kamenėse, Vinicoje, ir buvo vienas iš tų piešimo ir architektūros mokytojų, kurie nešė tą meno kultūrą į Ukrainos mokyklas. Ir čia iliustracijoje yra Vilniaus universiteto rektoriaus portretas, sukurtas pagal jo piešinį. O beje, pats rektorius Trojnovskis taip pat kilęs iš Voluinės ir kurį laiką yra buvęs Lucko vyskupų koadjutorium. Taip, kad čia tiesiog tokios gijos, kurios skatina mane pačią ir galbūt tikiuosi, kad dar ką nors užkabins gilintis ir ieškoti tų ryšių daugiau, nes tai, ką aš kalbu, yra tik tai voratinkliuko kelios tokios gijelės. Januševičius Martynas, kilęs iš Daškovo parapijos prie Podolės kamenėse, studijavo Vilniuje, ilgai gyveno Vilniuje, dėja nežinoma tiksliai jo mirties data ir vieta. Jisai garsėjo kaip vienas iš geriausių, profesionaliausių paveikslų restauratorių. Ir būtent jam turime būti dėkingi už daugybę kūrinių, kurie išliko iki mūsų dienų. Tai ir Čechavičiaus paveikslai, vienas vat, iš jų rodomas, Šventos Kotrynos sužadėtuvės, ir Smuglevičiaus to paties paveikslai. Nes būtent Januševičius restauravo katedros paveikslus. 1838 metais vyko labai didelė katedros remonto ir restauravimo darbai, ir jisai buvo pagrindinis restauratorius. Taip pat jisai restauravo ir Vilniaus Petro Povilo bažnyčios didžiojo altoriaus paveikslą Petro ir Pauliaus atsisveikinimas. Ir dabar tas paveikslas iš naujo yra restauruotas, bet jeigu ne Januševičiaus darbas, tai vargu ir jisai būtų iš viso iki mūsų dienų išlikęs, nes buvo labai pažeistas. Taip kad žmogus, kuris rūpinosi paveldo išsaugojimu jau XIX amžiaus pradžioje, o jos sūnus yra tas Marcelis Januševičius, kuris nupaišė Vilniaus Dievo Motinos ikoną šitoje šventovėje. Bet aš iki jo prieisiu, jeigu dar turėsit kantrybės, aš jį palikau pabaigai. Bonaventūra Klembovskis iš Voluinės licėjaus Kremeneco auklėtinis ir dėstytojas. Taip pat Vilniuje studijavo piešimą ir tapybą ir vėliau dirbo Ukrainoje, daugiausia Charkovo universitete, bet gyvenimo pabaigoje grįžo į Kremenicą. Čia rodo jau jo nutapytą Slovackio mamos Salomėjos Bekių portretą. Vilniuje to universiteto gyvavimo laikotarpiu ir vėliau tarp sukiliminių laikotarpių buvo rašoma ir leidžiama gan daug knygų apie Ukrainos, tai Podolės, Voluinės, kultūrą, istoriją, paveldą, archeologiją. Čia irgi keletą pavyzdžių įdėjau, nes gražu prisiminti, kad tuo metu tas susidomėjimas tomis žemėmis labai išaugo, ypač tarp sukiliminių laikotarpių čia ir Tiškevičių senienų muziejaus ir archeologinės komisijos ta sužadinta susidomėjimo senienomis banga, Kirkoro veikla turėjo įtakos, galiausiai Vilčinskio, kuris irgi savaip organizuodamas Vilniaus albumą atkreipė dėmesį senovės paminklus. Visa tai dėjosi į tokį bendrą kultūrinį judėjimą, kuriame buvo keičiamasi žiniomis būtent
labai daug iš tikrųjų yra rašyta apie Ukrainos kultūrą ir apie Taraso Ševčenkos asmenį, ir jo poezija buvo Vilniuje leidžiama vertimu į lenkų kalbą. Paminėjau Vilčinskio albumą ir man ir visą laiką buvo įdomu ir iki dabar kelia tam tikrą ir susižavėjimą ir nuostabą, kad Vilniaus albumas turi priedus. Vienas iš jų yra Kijevo albumas, o kitas vadinasi Voluinės vaizdai. Tai irgi varodo Vilčinskio požiūrio platumą, Vilniaus kaip centro įtaka ir apreptis siekia iki Kijevo ir iki Voluinės. Aišku, niekas ten nesisavino tos teritorijos, bet jautėsi bendrumas. Ir į Vilniaus albumą kaip vertingus prisiminti, įamžinti ir išsaugoti paminklus Vilčinskis įtraukė labai daug Ukrainos sakralinių objektų, istorinių objektų ir asmenų. Čia irgi tik keletą parodysiu. Tai Lietičivo Dievo motina, viena iš garsesnių šventų Santa Marija Madžiore paveikslo kopijų. Čia tas pats atvaizdas, tik tai kita taip pat iš Vilčinskio albumo litografija. Atvaizdas vainikuotas popiežiškomis karūnomis ir buvo vienas iš tikrai garsiausių abiejų tautų respublikoje. Tas pats Kremenecas, tik tai kitas vaizdas iš Voluinės vaizdų serijos, su mokiniais gimnazistais, bėgančiais iš pamokų galbūt. Pirmame plane, juokauju, niekas nebėgo ten iš pamokų. Įspūdingi, didingi rūmai Romanovas Voluinėje iš serijos Voluinės vaizdai. Beje, išlikę rūmai, tik tai ne taip dabar jau didingai, bet atrodantis. Ostrogo pilis, iš kurios kilęs yra Ostrogiškis, mums gerai pažįstamas. Taip pat iš tos pačios serijos labai romantinis, toks dramatinis vaizdas. Nežinau, kaip jums matosi ekrane, bet tikiuosi, kad matosi labai tamsi litografija, tokia juoda, su mėnulio šviesa. Jau minėta Kijevo Šventosios Sofijos soboro reikšmė ir taip pat į Vilniaus albumą pateko mozaikų kopijos. Na ir asmenys, kai kurie čia atsitiktinai šiek tiek parinkti. Ieškojau, kurio reprodukcijos geresnės, tai pateko Kijevo ir Černigovo vyskupas Tomas Ujeiskis, bet tų istorinių asmenybių į Vilniaus albumą susijusių su Ukraina buvo įtraukta ir daugiau. Ir dar reikia paminėti dailininkus. Čia buvo toks atvirkštinis reiškinys. Jeigu Vilniaus universiteto gyvavimo laikotarpiu, kol veikė katedros, iš Podolės ir Voluinės važiuodavo studentai, tai po sukilimo, kai studentai ir baigę dailininkai turėjo emigruoti, dalyvavę sukilime, bėgo į užsienį, didelė dalis jų rado prieglobstį būtent Galicijoje ir Lvove. Ten Austro-Vengrijos teritorijoje jie pasislėpdavo, kartais priėmę slapyvardžius, kaip Napoleonas Ilakavičius, virtęs Cibulskiu, kartais savo pavardėmis. Ir čia apie kiekvieną iš jų ir jų nuotykius Lvove galima būtų kalbėti labai daug. Aš jau bijau užtęsti, bet dar turiu paminėti Napoleoną Ilakavičių, kuris dabar paskutiniu metu mano tyrimo objektas toks ypatingesnis. Vienas straipsnis apie jį išėjo Krantuose be šių metų pirmam numerį, bet nedidelis mažas straipsneliukas ir dar porą šiais metais rašau, kur veikiantysis asmuo yra ir jo žmona. Žmona buvo nuo Lvovo apylinkių, kilusi dvarų turėjo ir Lenkijoje, Liublino apylinkėse, buvo ištekėjusi už didiko, kurio dvaras buvo visai netoli Lvovo. Susipažino Lvove su Napoleonu Ilakavičiumi ir pabėgo su juo į Paryžių, trumpai tariant. Nu, ten, aišku, situacija netokia triveli buvo, turbūt sudėtingesnė, ten su tuo savo pirmuoju vyru, jai nesusiklostė gyvenimas, jinai su juo išsiskyrė ir vėliau jie iš tikrųjų nepaprastai rūpinosi Napoleonu Ilakavičium ir su juo atsikraustė gyvenimo jo pabaigoje į Vilnių ir čia globojo jį iki mirties. Su Lvovu taip pat susijusi labai glaudžiai ir Vladislovo Neveravičiaus Tisevičiaus kūrybinė biografija. Dabar jo kaip tik Šventos Magdalenos atgailaujančios paveikslo paroda yra Vilniaus paveikslų galerijoje. Galite, kas dar nebuvote, aplankyti tos Magdalenos pirmasis
demonstravimas 1843 metais kaip tik ir įvyko Lvove ir iš ten prie jo ta paveikslo šlovė pasklido. Ir Lvove buvo išleista Vladislovo Neveravičiaus biografija iš lietuvio gyvenimo parašyta, nu lenkų kalba parašyta, Žyčia Litvina, kurią parašė kitas lietuvis, Eduardas Paulavičius, kilęs nuo Turgelių, kuris labai ilgai gyveno Lvove ir buvo Osolinskio muziejaus prižiūrėtojas. Labai daug rašė prisiminimų, čia viena vat, iš knygų apie jo mokyklos laikus Lietuvoje, apie Lietuvos dailininkus, nu, apskritai labai daug populiarino kultūrą. Ir dabar, ar dar galiu šiek tiek pašnekėti apie Marcelį Januševičių, Martino sūnų, būtent tą, kuris taip pat gimė Ukrainos teritorijoje, tai yra Podolėje, Jeltuškovo parapijoje. Iki šiol nelabai tiksliai žinoma jo gimimo data, bet labai ilgai tyrinėjus yra daug, kad tikrai 805 metais gimė, bet nežinau tiksliai dienos. O kaip ir jo tėvo, ir Marcelio Januševičiaus mirties tiksli vieta ir data nežinoma, bet iki 864 metų dar atsekamas. Jeigu jo tėvas labiausiai buvo susitelkęs į Vilniaus paveikslų restauravimą, tai Marcelis labiausiai savo gyvenimą pašventė įvairiausių senienų ir architektūros bei dailės paminklų fiksavimui. Ir buvo toks tarsi Vilniaus albumo pirmtakas. Čia lenkiškai įdėjau tokį prospektą, kurį jisai paskelbė, kas supranta lenkiškai, gali paskaityti šiek tiek. Jisai buvo spaudoje paskelbęs 837 metais tokį Vilniaus senienų projektą, kuris pažadėjo, kad išleis litografijų seriją sudarytą iš 40 kūrinių, kur bus įvairios bažnyčios užfiksuotos, įvairių žmonių paminklai, rūmų įvairiausių dvarų vaizdai, kurie jau sunaikinti ir kurie dar egzistuoja, taip portretai ir taip toliau ir taip toliau. Žodžiu, rinko įvairiausias istorinės ir meninės vertybės ir jas fiksavo. Jisai nebuvo galbūt labai aukšto tokio polėkio dailininkas, bet aš manau, kad jis iš kitos pusės jis būtų galėjęs kurti tos savarankiškus, kaip čia būtų pasakyti, kūrinius, savas kompozicijas, bet jis pasišventė tiesiog būtent fiksavimui. Nežinau, nuojautą turėjo, nes iš tikrųjų nemažai paminklų, kuriuos jisai nupiešė šiuo metu yra arba labai pakeisti, arba neegzistuojantis. Aušros vartų tą piešinį įdėjau dar dėl to, kad jisai gyveno netoliese. Iš tikrųjų, tai jisai buvo kelias kartus pakeitė gyvenamąją vietą Vilniuje, kol studijavo kartu su tėvu, gyveno tame name, kuriame yra paskelbta Lietuvos nepriklausomybė. Tai yra būtent tam name. Tuo metu ten buvo Kliukovskio namas. Vėliau kurį laiką gyveno Deraja su name, taip vadinamam, netoli prezidentūros, bet vėliau visą savo tą gyvenimą vedė, turėjo daugybę vaikų, kurie labai maži mirdavo ir už tai būdavo registruojami, labai daug yra jo paminėjimų metrikų knygose. Jis pagrindinai buvo visų šventų parapijos parapijėtis, tose metrikų knygose yra aktai įrašyti ir kartais krikštydavo vaikus Aušros vartuose. Tai už tai nuo čia, beje, turėjo sūnų Stanislovą, kuris irgi buvo dailininkas ir yra kai kurie iš šitų vaizdų yra kopijuoti jo sūnaus. Na, vienas iš paminklų, kuriuos jis užfiksavo, yra laimingai išlikęs, tai yra universiteto rektoriaus Strojnovskio antkapis Švento Jono bažnyčioje. Sapiegų rūmai antakalnyje labai šitą akvarelę prisidėjo prie to, kad būtų galima atstatyti tą autentišką rūmų vaizdą. Buvo užfiksuota prieš perstatant į ligoninę karinę. Buvę jėzuitų rūmai Vingyje, kurie dabar nebeegzistuoja išskyrus mažiuką tvoros fragmentą. Vilniaus Bernardinų bažnyčios lobino duris labai smulkiai jo išpaišytos ir užfiksuotos. Atskiri fragmentai užpaišyti. Jos duris egzistuoja pačios, bet yra retai kada matomos, yra Nacionalinio muziejaus kolekcijoje. Tiesiog išimtos iš Bernardinų bažnyčios zakristijos ir perneštos į muziejų. Na, ir negalėjau susilaikyti ir dar kartą įdėjau ir Vilniaus Dievo Motinos ikoną, bet jis fiksavo ir kitus paveikslus šiek tiek.
Beje, jo ta kolekcija visai virš 200 akvarelių, vietoj 40 jis jų nutapė, nupaišė žymiai daugiau, yra labai išblaškyta. Yra dalis Varšuvos rinkiniuose, dalis Vilniaus universiteto bibliotekoje, dalis Lietuvos dailės muziejuje, dalis nacionalinio muziejuje ir labai didelė dalis Maskvos Puškino muziejuje, kur išvažiavo su Vilniaus senienų muziejum ir negrįžo. Jisai iš pradžių vat, buvo sumanęs tą 40 litografijų albumą, kuris iš dalies įgyvendintas. Tos yra kelios litografijos žinomos su Zemblovskio darytos, bet neaišku, ar buvo padarytas visas rinkinys. Vėliau jisai gavo daugybę kitų užsakymų ir vieni iš pagrindinių buvo Tiškevičiai, Eustachijus ir Konstantinas, kurie užsakinėjo jam įvairius piešinius. Eustachijus Tiškevičius rinko giminės antkapių vaizdus savo rengiamai knygai ir būtent tuo tikslu Marcelis Januševičius nupaišė ir Aleksandro Tiškevičiaus paminklą iš Trinitorių bažnyčios, kuris nebeegzistuoja. O kita tai Sigutė pažįsta iš Mykolo bažnyčios. Nupaišytas ir šitos bažnyčios, Kuminų koplyčios, antkapinis paminklas Barboros Naruševičiūtės, kuris buvo ir litografuotas. Manau, kad čia uždėjau klaustukėlį tokį, nes nepasirašytas, bet aš manau, kad pagal visą stilių ir patį principą, tai tikrai yra Marcelio Januševičiaus fiksuotas. Na ir keliaudamas kartu su Konstantinu Tiškevičium Nerimi, jisai piešė pakrančių vaizdus, labai gausiai turėjo būti iliustruota knyga, dėja medžio raižiniai, kurie finaliniam variante puošė knygą, šiek tiek sumenkina piešinius, nes yra ne paties aukščiausio lygio. Ten Tiškevičiui labai nesisekė rasti grafiką, kuris perteiktų deramai. Ir kitas didelė serija, tai yra archeologinių paminklų fiksavimas, kuris Konstantino ir Eustachijaus Tiškevičiaus radinius. Didžiulis albumas yra Varšuvos nacionaliniame muziejuje, kai kurie lakštai yra ir Vilniaus universiteto bibliotekoje. Čia, aišku, tik tai labai atsitiktinius irgi lapus parinkau, jų yra daug. Ir kažkur dingo mano padėka už dėmesį, bet jinai turėjo būti, tai ačiū už dėmesį.